Migrena ir su jie susijusias virškinimo sistemos ar kitas lėtinės ligas galima gydyti ir sanatorijoje. Kaip teisingai pasirinkti kurortą, mes paklausėme ilgamečių sanatorinio gydymo specialistų. Yra kurortai Čekijoje, yra Jachimovas, Marianski, Lazni, Karlovy Vary, kiekvienas iš jų skiriasi. Jeigu Karlovy Vary mes gerai puikiai žinome dėl mineralinių versmių ir ten žmonės važiuoja gydyti virškinamąjį traktą, tai į Jachimovą, kur yra radono mineraliniai vandenį, važiuoja žmonės, kurie turi sanarių, stuburo, odos susirgymų. Yra Haidusaboslė, Vengrijos kurortas, kur vanduo yra rudas basėnuose, dėl to, kad yra labai didelės mineralizacijos ir visi žmonės, kam yra sanarių susirgymai, labai dažnai važiuoja į Haidusaboslę gydyti sanarius savo. Yra unikalus kurortas Naftalanas Azerbaidžane, kur yra gydomoji nafta. Žmonės su psoriazė, kurie ten važiuoja, 98% teigiamų efektų ir pasiekia labai ilgos remisijos. Šiaurinėje Karpatų papėdėje, vaizdingoje Ukrainos lygumoje trykšta stebuklingos versmės. Ši vietovė – balneologinis kurortas Truskavets. Truskavets yra unikalus todėl, kad yra mineralinis vanduo naftuose, vienintelis toksai pasaulyje ir jis puikiai tinka virškinamajam traktui gydyti arba tiesiog medžiagų apykaitai pagerinti, išvalo organizmą, kaip dabar madinga detoksai visokiausi, tai jeigu išgerti 3 kartus per dieną to mineralinio vandens, tai žmogus tikrai išsivalo ir puikus detoksas būna. Jeigu mes kalbėsime, pavyzdžiui, apie Truskavetso mineralinį vandenį, tai ten mineralų ir druskų praktiškai nėra ir jis yra tuo žymus tam, kad tuo, kad yra daug labai biologinių medžiagų. Pavyzdžiui, jeigu žmogus serga inkstų susirgymais, turi nuolatinius lėtinius uždegimus inkstų, tai šitą mineralinį vandenį, kuris yra Truskavetso, yra labai sveika gerti ir jis padeda nuimti lėtinį inkstų uždegimą. Ir jeigu mes pažiūrėsime ir būsime atidus, tai netgi indai, iš kurių mes geriam ir turim gerti mineralinį vandenį, yra kiekvieno kurorto skirtingi ir unikalus. Ir jeigu, pavyzdžiui, yra šiltas mineralinis vanduo, kaip Marianski, Lazni, Čekijoje, tai indelis gali būti va, toks platėjantis viršuje. O kadangi Truskavetso mineralinis vanduo turi specifinį naftos kvapą ir nelabai malonus, tai ir labai greitai išgaruoja. Per 20 minučių visos veikliosios medžiagos išgaruoja ir jau vanduo tampa nebe toks naudingas ir neturi savo gydomų savybių. Tai Truskavetso, matote, siauras kaklelis ir mes vat, geriam pro tokį aselį. Kiekvienas žmogus galėtų pasirinkti savo tinkamą poilsį viešbutį arba sanatorijoje ir vieni iš pigesnių variantų, tai savaitę gali kainuoti apie 200 eurų, aš turiu omeny maitinimo, apgyvenimo ir procedūrų, o brangesni yra ir 700, ir 800, tai čia priklauso nuo žmogaus poreikio. Patrauklios kainos, daugybė procedūrų ir galimybė pažinti naują kraštą – visa tai laukia į užsienio sanatorijas važiuojančių lietuvių.